Sveiki gausiai susirinkę į trečiąjį Kaišiadorių rajono trumpametražių filmų festivalį Kas čia daro? Aš norėčiau pridurti, mėly kolegos, kad šis festivalis neįlinis dėl jūsų objektyvių priežasčių. Esu sainį lankstyk bazaras, sparnai pakilo, žiūrėk, kad stiklų nepamestum. Nenorėčiau jūsų žeisti savo šnektą, tiesiog stengiuosi kalbėti korektiškai. Ponai, grįžkime prie esmės. Taigi, festivalis ypatingas? Dėl jų priežasčių, kaip ir minėjau. Su pirma, jis yra auksinis. Na, ta prasme, trečiasis. Turiu omenyje, kad šio festivalio aprangos kodas geltonas spalva. Todėl kiekvienas save gerbintis festivalio dalyvis šiandien atėjo pasipuošęs geltonas spalva. Ostrovskau. Respekt, Ilgas. Pogi neįlinis darė dėl to, jog šiemet mūsų miestą švenčia 420 metų sukaktį. Apie tai plačiau mums papasakoti galbūt sutiks vienas vyriausių miesto gyventojų. Senasis vandens bokštas. E, bičia, su tavim kalbam. Ką, kuo jūs kiumbat prie mane? Ne, nu, bičialiai, tai visai baigia stogas nuvažiuot. Filmų, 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 filmų. Šiandien susirinkome tam, kad išvystumėm net 28 geriausius 2010 metų Kaišiadorių rajono filmukus ir sužinosimėm nugalėtojų. Iš pradžių sužinosime žiūri išrinktą geriausiųjų penketuką. Šiais metais komisija sudarė televizijos laidų kūrėjas Almantas Karčiauskas, Kaišiadorių rajono švietimo ir kultūros paslaugų centro direktorė Kristina Rūta Dzeventlauskienė, kino gerbėjas Ąžuolas Sutkus, architektė Laura Virkutienė, vizualiųjų menų ekspertė Agnė Stankevičiūtė, teatro ir kino režisierė Salvija Rekašiūtė. Po geriausiųjų penketukų paskelbimo sužinosime publikos numylėtinę liaudies balso nominantą. Balsuokite visą vakarą. Žavės mano asistentės jums išdalins dalyvių anketas, kuriuose pažymėsite tik vieną jums labiausiai patikusį filmuką. Arba skambinkite telefonu 8, 6, 6, 2, 6. Skelbėme oficialią 2010 metų Kas čia daros festivalio pradžią. Nu viskas, davai žiūrim.